kaip pasakiau, ta prasme, kai tenai susipinkom, ta prasme, su tom, ten ta Malinauskinė, man atrodo, pavardė. Ar ne, Malinauskinė? Mhm. Susipinkom, kad kažkada jinai pradėjo varyti, kad kaip, ko jūs čia kažką tenai skyšatės, kas čia taip. Ir jinai pasakė, kad mes eisim į politiką. Ir aš jam pasakiau, sakau, aš jūs, sakau, jeigu eisit su visu šito judėjimu į politiką, aš jūs sugirbsiu. Gal jie ir dėl to bijo.